Dažniausiai jausmais vertinama. O jausmai yra tokie, kad politikai padarė klaidų, netiksliai reglamentavo ir dėl to krepšinis gali netekti pinigų, bent jau krepšinio federacijoje, tai taip yra šnekama. Ir turiu pasakyti, didžiausia klaida ar didžiausias prastumas yra, kad politika iš tikro iki galo teisinių dalykų neįsiaiškina. Juk nei Matulas, nei Veisaitė, nei viena partija nenorint pilvo uždrausti, kad būtų užrašyta Utena, gubernija ar kiti dalykai. Niekas šito nenori uždrausti. Nori uždrausti tik tai, jeigu tu mane mylėsi ir gerk Utenos alų. Tenai tada mes laimėsime olimpinės žaidynės. Va tokius visiškai tokius daiktus, tai teisininkai ginčiasi, Seimo nariai padarė klaidų, tuo naudojasi televizijos, kurios gali mažėti pajamų, ir tuo naudojasi alkoholio ir alaus gamintojai. Aš manau, kad viskas bus sutvarkyta ir Tėvynės sąjunga tikrai nėra už jokius tokius kvailus draudimus. Pirmas dalykas, kad reikia padėkoti alaus gamintojams, kad jie šitiek dalykų yra įkišę į sportą ir ypač į krepšinį. Laimės jiems ir sveikatos. Antras dalykas, Tėvynės sąjunga visą laiką bus už krepšinį ir už didžiasias pergalės. Bet Tėvynės sąjunga, kaip politikai, turi pasakyti ne visą laiką mielus dalykus žmonėms. Man baisiausia, kad ir krepšininkai turėtų suprasti, kad Lietuva ir Vengrija yra daugiausiai, atsiprašau žodį dabar, šnapso ir alaus išgeriančios valstybės Europos Sąjungos. Ką nors reikia daryti? Visos metodikos pasaulio tik tai du metodus pripažįsta. Mažink reklamos ir mažink prieimą prie alkoholio, jaunimo ten ir visų kitų dalykų. Tai va šitą reikia protingai labai gražiai padaryti. Bet manau, kad mes, nebūdami valdžioj, mes kartais nuslystam ir paremiam ne visą laiką protingus, klaidingus dabartinės valdančios daugumos ar nepakankamai išmastytus valdančios daugumos sprendimus ir gaunam dėl to lupti. Žodžiu, bet iš esmės du dalykai. Krepšinis turi laimėti olimpinės žaidynės, alkoholio vartojimas turi sumažėti, bet alininkai ir toliau turi labai gražiai remti mūsų krepšinį. Pastaruoju metu vis mažėjantį, bet jeigu susikirčiau su kiek nors dėl tritaškių pataikymo procentų kur nors, tai treniruočiausi dvi savaitės ir mėginčiau jį veikti.